ar aš dar gyva. Aš nebesuvokiau. Šiurpia avarija prieš kelis mėnesius išgyvenusi Mija dabar mėgaujasi futbolininko Edgaro Jankausko dėmesiu. Kai liepsnos rijo Karinos Frisko automobilį, jame be sutuoktinio buvo ir poros metų sūnus Majus. Galėjo vieną akimirką iš viso šeimos nebūti. Gyvas pragaras ir likimo dovanotas antras gyvenimas, pirmadienį 8.